visgi netiškai elgesi? Šiuo klausimu turiu atsakyti ne kaip savo, bet visos valdybos poziciją. Tai visa valdyba vieningai išreiškė nuomonę, kad vis dėlto moraliniai principai yra paminti ir valdyba siūlė kontrolieriai atsiimti ieškinį ir taip išspręsti problemą, bet kontrolierė atsisakė ir manau, kad tai yra balansavimas ir tarp etikos kodekso 4.2, 4.3 punktų. Tai mes išvelgėme, na, kaip tam tikrą nepagarbą, kaip nepagarbą paprasčiausiam Lietuvos žmonėm ir pačiai valstybei. Nes kas būtų valstybėje, jeigu visi pradėtumėm, tiek visi 141 Seimo nariai, vyriausybės nariai, kiti pareigūnai, kurie yra tokioje pačioje situacijoje prašyti kompensacijų, neatidavę ir negražinę žmonėm nusavintų pensijų ir taip toliau. Čia jau yra moralinis aspektas. Ir mano valdyba, kad tokio aukšto lygio pareigūnė vis dėlto turėjo pasielgti kitaip. O koks bus teisinis sprendimas Seimo? Teisinio sprendimo negali būti, kadangi teisiškai ji yra teisi, ji turi tokią teisę, bet ar tai moralu, valdyba mano, kad ne. Kita tema, sakykit, pirmininkė, kodėl pastaruoju metu padaugėjo iš jūsų pusės kritikos prezidentei? Aš nekritikuoju prezidentės, aš tik tai noriu, kad jinai vykdytų Lietuvos Respublikos konstitucijoje jai suteiktas pareigas ir labai norėčiau, kad tas pareigas vykdytų kartu su Seimu ir vyriausybe. Sakykite, kokių nevykdo? Aš noriu dar kartą pasakyti, kad kiekvienas aukščiausias šalies vadovas turi dirbti taip, kaip parašyta konstitucijoje. O tai gal tai minkai, jūs ruošite Seimo rinkimus, va, taip sako politologai, kad yra pakeistas. Seimo rinkimam taip aš tikrai dalyvausiu ateinančių kadenciją, bet prezidento rinkimuose mes esame suvažiavę patvirtinę savo kandidatą, tai yra Artūras Paulauskas, ir jokių pakeitimų nebus. Apskritai, kodėl jūs manote, kad Paulauskaitė yra arogantiškai? Nekomentuosiu. Bet jūs jau pasisakėte, gal galėtumėt dar kartą? Aš pasakiau tiek, kiek norėjau pasakyti, plačiau aš nekomentuosiu. Ačiū, jūs sakėte, kad ponas Valys netinkamas eiti savo pareigas, ar po šio susitikimo jūs sutikėte? Mes su generaliniu prokuroru kalbėjome, kaip ir su kitais, apie 14 metų biudžetą. Ir taip pat mes kalbėjome dėl vakar gautų prašymų dėl neliečiamybės klausimų gerbiamam Patackui. Ir aš informavau prokurorą, kad tikrai Seimui neteiksiu jo prašymo artimiausių metų, įvertinant Seimo nario sveikatos būklę, įvertinant tas aplinkybės, kokiomis jis atliko galbūt ne visiškai tinkamą veiksmą. Ir aš turiu moralinę teisę įvertinti, ar jis tą savaitės apkaltos procesą Seime dar išgyvens. Todėl neturiu moralinės teisės kaip Seimo pirmininkė teikti procesą apkaltai per Seimo visą savaitės maratoną viso proceso, kaip numato statutas, nes vertė yra 10 litų 48 centai. Tai aš manau, kad Seimo narys Patackas, įvertinant jo indėlį į Lietuvos nepriklausomos valstybės raidą, jo indėlį į nepriklausomybės mūsų iškovojimą ir užtikrinimą. Aš kaip Seimo pirmininkė neturiu moralinės teisės prašyti Seimo nuimti dėl 10 litų 48 centų jo imunitetų. Man svarbiau, kad gerbiamas Seimo narys Patackas būtų sveikas ir sulauktų ne vienų dar naujų metų ir ne vieną kadenciją dirbtų Seime. Tai aš norėčiau tą akcentuoti. O ar tinkamas generalinis prokuroras eiti pareigas prie Seimas antradienį? Seimas pasisakys, jis jau ne vieną kartą yra išreiškęs nuomonę. Ir manau, kad tai prezidentė turės priimti savo sprendimus. O po susitikimo jūs gal pakeitėte savo nuomonę? Aš labai retai, kada keičiu nuomonę. Beveik nekeičiu niekada. Ar aptarėt darbo partijos bylos eigą su prokuroru?
Ne, tikrai tą temą nekalbėjome. Ačiū labai, nes Japonijos ambasadorius. Taip, dar vienas klausimas. Nes dėl kokios galėjo būti teisinis kitoks kelias, kad nesikreipti ir panašiai. Aš kiek esu informuota, tai ir savininkai tikrai neieškojo jokios žalos. Ir, na, prokuroras tikrai man paaiškino apie įstatymų netobulumą. Tačiau visada nėra taip, kad negalima būtų rasti kitos išeities. Ir manau, kad šituo atveju galima buvo rasti ir net privalu buvo rasti kitą išeitį. Tai atvirai sakiau ir prokurorui, kad šio prašymo tikrai artimiausių metų neteiksiu nagrinėti Seime.